Skaičiai yra visur aplink mus. Juos įvairiomis formomis sutinkame savo aplinkoje. Būtent todėl mokome savo vaikus pažinti skaičius jau nuo mažens. Tam, kad vaikai suprastų skaičius, mokome juos matematikos. Numikon programa siūlo pagrindinį matematikos žinių bagažą vaikams. Tai yra skaičiavimą, sudėtį, atimtį, daugybą ir dalybą. Numikon programa yra multisensorinė. Tai yra mokydamiesi skaičiuoti, vaikai ne tik galvoja apie skaičius, bet ir mato juos, liečia, įsivaizduoja, apibūdina žodžiu. Ši metodika padeda vaikams pamatyti, kaip skaičiai veikia vienas kitą. Mokant skaičiuoti su Numikon, kuriamos praktinės skaičiavimo situacijos, todėl matematika tampa įdomi, lengvai suprantama. Tokios žinios padeda vaikams greičiau prisitaikyti mūsų supančiame pasaulyje. O juk patirdami sėkmę, labiau tikime ir patys savimi.